kas iš tikrųjų rašo partinės programas 90% ir viską komentuoja. Ryšių su visuomenė, berniukai ir mergaitės be išsilavinimo. Jie praktiškai visi, kuriuos aš nei vieno nepažįstu žmogaus iš ryšių su visuomenė agentūros, kurio intelektas būtų adekvatesnis. Aš klystu, tikriausia, todėl, kad aš nesakau, kad aš juos masiškai pažįstu, bet tai visi tie šūkiai sukurti, viskas bus gerai, visos tos kvailos šypsenos, visiškai užgniaušti debatai yra šito, jie nėra pajėgus, tie berniukai ir mergaitės iš turi šio agentūrų, jie nėra pajėgus intelektualiai artikuliuoti procesų, jie negali debatų padaryti, taip? Tai žiūrėkit, tai... Ir jų tie prižiūrimi negali, nu ir turime mirti. Tai žodžiai tariant, vieni nesugeba, turi be pagalbininkų, turi pagalbininkus, kurie patys nesugeba.